Sveiki, džentelmenai, linkėjimai iš mano gražaus kempingo. Šiandien pirmadienis, tai pusė automobilių jau nebėra. Nu, pasižiūrim, kaip mano nugarėlė atrodo. Neblogai, ne? Iš nuotraukų telefono mačiau, kad irgi neblogai atrodo. Štampukai rimti. Kaip sakoma, bent kiek girdėjęs, kuo juodesnė vieta, tuo ten daugiau įtampos buvo raumenyje. Tai tam ir yra taurės, kad ištraukti tą. Nežinau. Šiaip gerai, jaučiuosi. Privalgiau, turėjau čia savo dar visokių likučių. Tai užkandau, dabar jaučiu lėksiu kokią kavinukę, pasiimsiu daiktų, pasiimsiu elektronikos, reikia pasikrauti, dar nueisiu baseiną. Vakar visą dieną laikiau dviratį prirakintą prie medžio, tai Paulius juokavo, kad kažkas jau su lobziku pjaustys mano medį, bet kažkaip niekam niekas šiandien neįdomu, tai tas fainai, ramu. Dviračių tako, čia nes savo gyvenu. Varnamas priešais parduodamas. Jau. Su vaizdu į uostą. Visai neblogai. Tai ką, lekiam. Sėdėjau kiek jau pusė šešių, kiek aš čia kokias 5 valandėlės. Ir alkanas, ir tik tais kavos prigėriau. Bet pavyko jūsų visų vardus surašyti, tai labai ačiū. Tai visi iš PayPal'o, iš Svetbanko, iš Patreono, iš Revoluto. Iš Contribui, iš YouTube'o naryščių, turbūt visus jau paminėjau, jo. Dabar nieko nepraleidau, viską supildžiau ir jau prasidėjo pildytis antroji vėliavėlė. Tai labai malonu ir dėkui jums, kad esat ant tos vėliavėlės, kad prisėdat prie kelionės. Aš dabar dar kol dirba šausiu į baseiną, manau. Dar kažkas klausė, ar rašau ir tuos žmonės, kurie 1,2% skyrė kaip paramą, sakau, žinokit, mielai užrašyčiau, bet VMI šitų skaičių nesidalina, kiek ir kokie žmonės tą paramą skyrė. Čia jau lieka tie tie žmonės sistemoje ir aš neturiu prieigos pamatyti. Bet kokiu atveju, kurie ačiū ir skiria tuos 1,2%, kai kurie klausia, kaip tą padaryti, tai aš galėsiu čionai vlogo apačią pridėti nuorodą, kur YouTube'ai paaiškinama tiksliai, kaip ir ką paspausti ir ką įvesti. Nes dabar tai paprastai nepaaiškinsiu. Jo, Wellingtonas jau vakarėja. Rytoj į keltuką, reikės pasižiūrėti keltų grafikus, bet man atrodo 8 ryto. Pirmasis keltas, tai jo ir bandysiu keltis. Mačiau, kažkas komentaruose klausė ir negavau baudos ir kaip dviratis buvo mano, kur padėtas, kol su Paulium buvom po miestą. Tai jo, dviratį prirakinau prie medžio. O ne, šiandien dar net policininkas su motociklu pravažiavo visą aikštelį ir net neprivažiavo. Labai įdomu nebuvo jam, tai jokių baudų negavau, niekas nelindo, kaip ir viskas gerai. Tik pasukiu už posūkio kokio, dingsta vėjas. Vėl kažkur nusisuki, užsuki su dviratuku, vėl vėjas pakyla. Nu jo, vėjų miestas. Taip pat YouTube'ai mačiau komentarų dėl tepaliukų, ar jie pagelbėjo man. Nežinau, tepu sunku pasakyti. Dar jaučias kažkiek tą koją. Nežinau, kas čia buvo, ar kas čia yra. Gal perputė, gali ir tai būti. Sunku pasakyti, arba kaip kažkas rašė, atėjo 30. Nu jo, 30 ant nosies, bet nežinau čia ar tas variantas. Aišku, tikrai nesijaučiu kaip 16, bet nu dar netiek. Va, kolega Velofanas 36 atšventė ir suka pedalus per Čilę, tai manau dar yra rezervo mums visiems. Viskas galvoje. Aišku, kaip sakoma, reikia nepamiršti pažiūrėti pasą, bet vis tiek. Manau, gyvenime laimi psichologija, o kūnas tik tais įrankis. Taip, jisai pagenda, palūšta, bet tai reiškia, kad tu jį naudoji, kad reiškia produktyviai naudoji ir kažką veiki gyvenime. Tai manau, tas svarbiausia. Bet jeigu jau psichologija sulūžus, tai jau joks ar atletiškas kūnas, ar joks kitas kūnas jau nebepagelbės. Nu ką, beveik atliekiu iki basiniuko, turiu apie pusantros valandėlės pasipliškiant, tai lėksiu pirtelę. Šiaip mėgstu turkišką, tai taip drėgnai gerai išprakaituoji, smagu. Ir tada reikės apsipirkti jau pietų salai. Tenais apgyvendinimas kur kas mažesnis. Ypatingai pačioje. Tai jau reikės ruoštis prie tokių situacijų, kad reikės keliom dienom į priekį užsipirkti maisto. Not good. Viskas ok, tik nukrito ir pabiro daiktai. Tai kas gerai, kad pasirodo baseinas dirba ne iki 7, kaip savaitgaliais, o iki 9. Tai pasibuvau, dabar be 10-9. Jo, tai atmirkau, pirteliai, dušiukį, visai gerai. Reikia pavalgyti, dar paskutinį kartą rūbus susiskalbti ir bus visai gerai. Bus pilnos 2 savaitgaliai, 2 laisvadieniai užskaityti. Saulė gerai. Čia neišeis parodyti su viena ranka. O vidui steikiukas. Čia skaitosi, kaip supratau, toks tradicinis kaip ir Wellingtono steikas. Tai ragaujam. Geras. Kaina 22 € steiko. Dabar čia mačiau klausimų dėl mano bauthiauso, kaip statybos sekasi. Na tai vis tiek Renaldas dabar perėmės visą iniciatyvą, visi prižiūri, kad viskas vyktų pakankamai daugiau mažiau sklandžiai. Tai sakykime, dabar prasidėjo jau vidaus dekoro reikalai. Sienas išpakliavo, viską. Dainės užsibaigė su elektra. Aišku, šiaip jau viskas kaip ir pravedžiota, bet mes dar turim apšildyti vandens bakus, kurie yra po grindimis. Tai bakai apsišildys ir kiti ten reikalai, tada jau bus galima virinti transus, variklių kabinimas ir panašiai. Tai dabar va toksai etapas ir iš tiesų jau prasidės dekorai. Susidės dekoras ant visų sienų, tada lubininkas galės apeiti perimetrą, susižiūrėti įtempiamas lubas, susižiūrėti apšvietimą, žodžiu, viskas yra numatyta, tiesiog dabar etapai tokie dėliojasi, kad jo, būtų dekoro dėjimas ant sienų, toks vienas artimesnių darbų, kas laukia bauthiauso. Dar daug kam įdomu buvo dėl to, kodėl aš Wellingtone čionais nepasiėmiau viešbutuko kažkur atsigult, pailsėti. Man labai keista, kad iš tiesų žmonės labai nurašo palapinę kaip kad palapiniai negalima pailsėti. Man va tas yra keista. Nežinau, aš tai puikiai pailsiu, bet palapiniai. Vienintelis dalykas gal kad būna, jeigu reikia ryte pakuotis ir šlapia lyja, tai kad per tą, nu, šlapia palapinę pakuoti. Tai tik tiek. Bet kas liečia, kadangi rutina jau įsivažiavo ir aš mėnesį laiko esu ant dviračio ir palapinėje, tai man kaip tik iš tiesų kažkoks viešbutukas ar kambariukas didesnė chaosą sukeltų ir gautųsi, kad išsimėtyti daiktai, jau ta prasme įsibarstytų ir realiai viskas ilgiau užtruktų ir toks įsibarstymas būna. Tai žinai, jau palapinę savo strategiją, kaip kur koks daiktas turi būti savo vietą, tai man kaip tik palapiniai geresnis poilsis. Tai va, čia šiaip mačiau keletą komentarų, va, būtent dėl hotelių, tai va, man keista ir apmaudu, kad žmonės labai nuvertina palapinės. Kitas dalykas, aš sakiau, kad visa kelionė, visos naktis bus palapinėje. Tai aš esu pakankamai principingas žmogus, tai jeigu taip pasakiau, tai taip ir bus. Nebent kažkas jau labai ten įvyktų ar pasikeistų. Mačiau taip pat klausimų dėl mano kompiuterio, tai 20 metų MacBook Pro, 13 colių, 1 TB atminties ir 16 GB ramų. Šiaip gerai sukasi, kol kas gerai, viskas, nesiskundžiu. Yra čia tokių skilimų nuo Atlanto, bet šiaip tais aš su juo kiek jau paskaičiavus. Aš su juo, okei, Čilė, Hugo Brothers, Indonezija, Atlantas ir dar tarptų kelionių, ir dabar šita, tai paskaičiavus, 3,5 šimto vlogų jau sumontavęs. Jo, tai šiaip skūstis negaliu, gerai dirba, viskas super, montuoju per Da Vinci, tai man HD vlogą surendina per, patys kiek matot, 3, 2, kartais 4 minutės, jeigu 4K rendinu, tada užtrunka gal 10 minučių, 8 gal minutės. Tai šiaip pakankamai greitai sukasi, tuom patenkintas, nes ir baterija gerai laiko. Nes gal mano, sakykime, dalykas, ką aš vertinu kompiuteryje, tai yra būtent va, darbas greitis su montavimo medžiaga, tu prasme, kad greitai surendintų ir nestriktų kompiuteris, nes strigimai reikalauja daugiau laiko atima daugiau baterijos ir finale gaunas, kad nu tu paskui stresuoji dėl tos baterijos, ypatingai kai taip visur keliauji. Ir baterijos laikas man jisai, nu, realiai du pilnus vlogus pilnai atlaiko sumontuoti ir įkelti YouTube'o. Tai šiaip tais viskas gerai. Atsimenu dar, kai nusipirkau, tai 2 valandų filmą peržiūrėdavau ir kompiuteris įsikraudavo kokią 12%. Dabar gal biški daugiau, nes jis tiek, kiek jau 4 metai jam. Tai gal baterija ne tiek gerai laiko kaip prieš 4 metus, bet vis tiek kažkaip šiaip super. Tai aš visą gyvenimą buvau ant Windows'ų, perėjau ant iOS, ant Mako ir labai patenkintas. Bet čia aš visą laiką sakau, čia visą laiką tam žino kova tarp Windows'ų ir iOS'o, bet aš manau, čia esmė žmogų, koks poreikis, ką jisai daro, ką jisai dirba, su kuom dirba ir visi tie dalykai. Man tai esmė buvo montavimas ir viskas. Aš tik su 2 programom dirbu. Man reikia Da Vinčio ir man reikia Photoshop'o. Viskas, man daugiau nieko nereikia. Aš net Word'o ar ten Excel'o nelabai naudoju, tu prasme, jau ten net nekalbu apie kažkokias ten blatnas programas. Ten. Taip, man reikėdavo Revito, reikėdavo AutoCAD ir panašiai, aš tą visą turėjau ant Windows'ų. Aišku, čia irgi Windows'us galima pasidaryti, bet labai didelio poreikio neturiu, tai sakau, kam ko reikia. Man puikiai tarnauja Mac'as. Kitam gal Mac'as būtų tragedija ir tikrai nerekomenduotinas dalykas. Tai turbūt visą laiką reikia įsivertinti, su kokiam programom žmogus dirbs. Valgiau, atliekiau į skalbyklą, sleidau skalbinius, žmogus dar čia vakraunas telefoną, dviratukas sėdėsi, jo, tai užsisakiau biletuką, pasirodo reikės biškiai anksčiau keltis, paskutinis čekinas 7:15, 8:15 išplaukė ir plaukė 3,5 valandos realiai iki pat Wellingtona, kas yra pietų salos miestelis. Kaina buvo 66 €, kas yra apie 35 €. Tai šiam 6 baksų, tram 5 €. Ir iškeliauju rytoj, ryte. Man iki vietos apie 25 minutės, tai aš jau turiu pakankamai anksti keltis. Mažai lieka miego. Blue Bridge keltai. Greit radau. Anksti atplauksiu. Tas anksti tai beveik vidurdienį. Tai dar turėsiu nemažai šviesaus laiko. O kol tas 3 valandas plauksiu, tai galėsiu irgi pailsėti. Gal pasnuduriu dar kažką. Kažkas klausė dėl mano surlio, dėl mano dviračio. Kažkam pasirodė, kad čia toks senas grabas, bet čia gal tik taip atrodo, kas nelabai apie dviračius nusimano, bet šiaip surliai yra vienas tų brendų, kur žmonės iš tiesų su jais keliauja aplink pasaulį, po pasaulį. Gal jis atrodo toksai labai simple ir paprastas dviratukas, bet jisai geras. Visas korpusas yra, visas rėmas plienas, plieninis, tai faktas jisai yra ir sunkesnis. Šakė neturi amortizatorių. Tai kieta, kaip ir visų keliautojų, vadinasi, savo energijos ir greičio neišnaudoja ant amortizacijos. Kadangi aš mėgstu plentą, tai man bet kokio atveju nereik labai daug amortikų. Originaliai šitą šakę eina tipo kaip ir diskiniams stabdžiams ir stebulė diskiniams stabdžiams. Aš pasibandžiau, man nepatiko diskai, man nepatiko kaip jie cypė, tik gaudami ten vandens truputį su ten smėliu ar dar kažkom. Ir aš prasivažiavau su jais apie 400–500 km ir man nepatiko diskai. Tai čionais privirino auseles, nes šitų originaliai net nebuvo auselių. Ir tada mes galėjome uždėti vibreikus ant šitos šakės. Tai dabar iš viso tokia multi šakę. Gali ir V-breikus turėti ir gali būti su diskais. Galas irgi V-breikai stabdžiai. Šitos rankanos jau buvo keistos. Per Indonezijos kelionę aš jau jas suvalgiau. Realiai, delnai suvalgo visą šitą. Tai, bet šį patogus. KTM. Tai jo, pasikeičiau va dabar prieš Zelandiją. Tašiukai tai artliebai mano. Jokių problemų nėra dėl vandens atsparumo. Quadloco telefono laikiklis, spidometras, kai išsikėlęs maksimaliai, kadangi man nereikia kažkokios super aerodinamikos, man reikia patogiai sėdėti ant dviračio, tai man reikia dviračio vairą kelt aukštyn, kad sėdėsnė būtų statesnė ir mažesnis kampas, daugiau svorio ant subinės. Balnelis jau gerai išsėdėtas, jau matosi, kiek yra išgraviruotų randų per visą Indoneziją, nes aš tik tais Indonezijai nusipirkau bruksą, tai Indonezijai 10 000 ir dabar čia nes 2 000, tai jau 12 000 kilometrų bruksą skaičiuoja, bet kol kas viskas gerai. Galėjo 10 žvaigždžių, čia 3, kad turėčiau galimybės kombinuoti bėgius. Tai 3 man patinka turėti, persimest, kada ko reikia. Standartas visą laiką ant vidurio dažniausiai, bet kartais ant mažiausio, kartais ant didžiausio persimetu. Pedalai tai jau matė visko. Longai mano parvasvogiai labai geri, nes pakankamai lygi ir stipriai sulaiko taškimasi, kai važiuoju per balas, tai tiek prieki, tiek gale longai yra. Tai tikrai geras daiktas, SKS Germanija. Jo, bagažinė tubus, tiek galinė, tiek priekinė, tai irgi vienos tokios geresnių. Patvarios, nelūžta kol kas, kaip ir viskas gerai su jom. Tai toksai pakankamai solid dviratukas, gal pastebėjau, kad keliautojai nelabai yra linkę turėti kojelės. Aš turiu KTM kojelę, biški pavargusi, bet pakankamai gerai laiko. 2 jungtis ir ką žinau, šiaip iš tiesų labai patogu pasistatai, pasidėti tuos krepšius, nereik nei kažkur ramstyti, nei pagalių ieškot, kad atremta dviratį. Tai labai geras daiktas, kojelė man tai būtinas daiktas. Padango švalbės, maratonai pliusai, ratlankių dabar nepasakysiu kokie, bet buvo keisti, tai šiaip saliginai nauji ratlankiai, dar tik su 2000 kilometrų. O šiaip, jo, crosscheckas, jeigu taip žiūrint patį surlio, kaip surlio modelį, tai crosscheckas. Taip kad nenurašykit mano dviratuko, geras jisai yra ir jam dar tik 1000 kilometrų skaičiuoti ir skaičiuoti iš tiesų. Namučiai, namučiai, vėjas kyla, jo, žiūrėsim kaip rytoj seksis per Kuko sąsvarį plaukti. Vis tiek vienas toksai pavojingesnių, nemažai laivų nuskendo, reikės pasižiūrėti kiek tiksliai, bet šiaip jo, daug istorijos turi tas sąsvaris. Jo, reiks rytoj anksti keltis, tai geriau aš jau krentu miegot, ilsėtis. Silsiau neblogai, 2 dienos, produktyviai sau, galima ir taip pasakyti, tai viskas liuks. Tai jo, o rytoj jau būsime pietų saloje, tai siekit naujienas, jums bus daug vaizdų, vlogai kasdieną, ačiū kad prenumeruojat ir iki rytojus bičiuliai. Čiau!